Kalbamės ir su Latvijais, Latvijų vyriausybė taip pat pasakė, kad yra su mumis, bet privatus verslas Landsbergis taip gali rasilanda. Penktadienį pasakė, kad neatmeta galimybės, kad važiuos per Latviją geležinkelį. Taip yra tokia galimybė privačiam sektoriui čia dalyvauti ir jeigu taip atsitiks labai gaila, bet vėlgi tas atsitik gali tik iki balandžio pirmos. Balandžio pirmą, penktajam JAV sankcijų paketų įsigaliojus, turėtų būti užkardyti visi keliai net ir per Latviją. Tai čia mes matysim. Matysim taip pat ir Latvijų vyriausybės sprendimus. Jeigu bus priimti nacionaliniai sprendimai Latvijos rėmose, tai taip pat jie gali užkardyti tą vežimą. Taip, bet Gabrielius Landsbergis šiaip savo nesakytų, kad neatmeta galimybės, kad važiuos per Latviją. Tai tokia grėsmė yra, teorinė galimybė reiškia, yra. Su Latvija nėra susitarta, kad tikrai per Latviją nevažiuos. Matyt, nėra gautas pažadas tokio lygio, kad bus priimti nacionaliniai sprendimai. Akivaizdu, kad nėra gautas pažadas. Kitaip ministras nekalbėtų. Bet niekas dialogo nepabaigė.